sakė liubašyt savo jėtidų infekciją čiumėsit pakubartą kabarys ir eskatsas kalnikis vitaminga mėlė adrenalinė kuo kažnerin įsite kaifės uzumtų ankis amfitamina mentaras kultų bunsur kultūrista protein basės uzumant kavaldas kogelchin įsite tu unes tarak kumėš tu varak vatsės vaikės įvandės vaikės vaikės entan džankmėda burkės imas paskuma tu teselės pila hinge tula ina du vatsim to rumbala titura bora veli labere va ambos procedura sertis pul markansis rapidim entus obo teste la zeras ima katena puras ameni shpatrasta arten karan ksksen narkoze guzum narkoz chkaka nerek life bitite na kes dajan